Sveiki, ačiū už rimimą. Sigis Maliauskas seniai nebuvęs pas mus, sveikas. Taip. Atsidarė savo Patreoną, kurį mes reklamuojam, nes mes turim remti vieni kitus. Nežinau, kaip tau ten sekasi, bet kaip bebūtų, ačiū, kad pas mus irgi sutikai su mūsų Patronais pasidalinti savo atsakymus į mano klausimus. Aš jį turiu keletą ir Sigis atvažiavo čia minivano Renault. Trafikas, ne? Trafikas, ne. Ir ten ant viršaus, nu, kaip Paryžiaus Dakaro, reiškia, laikais, ten ant viršaus padangos. Ant sarginės. Ja. Bet ant durelių, nu, mašina matosi mėtėta ir vėtėta, be skilių nuo kulkų, bet ant durelių Gedimino stulpiukų daug, kai būna, kai numušti, reiškia, lietuvių. 10-11, jeigu neklysti. Jo, tai čia misijos, kaip važiuota, tai ta mašina tiek atlaikė. Ja, tas Renukas tiek misijos atlaikė. Tai sitrepas, pradėkim nuo to. Ką tu naujausia gali pasakyti? Faktiškai nieko baisiai naujo, ką ir viešuose tinkluose nepasakysiu. Tokie iš aštresnių dalykų, tai aišku, apie Bachmutą ir tą, kaip jisai, Avdijivką jau kaip ir nebėra ką kalbėti, bent jau artimiausių metų. Taip. Ovčianskas dabar pasisam. Arba grubiai tariant, Charkovo sumų kryptis. Taip. Kol kas tenai yra karščiausia, tai ir tenai buvo permesta taip pat vienas karinis dalinys, su kuriuo pakankamai... Tavo gyvadžio sala dirbate. Taip, ja, okay. Su kuriais mes dirbam, tai va dabar kaip tik ruošiamės važiuoti tenai ir, kaip sakant, jau matysim, kas tenai vyksta, o šiaip tai... Iš vienos pusės viskas labai gerai, iš kitos pusės nelabai. Gerumas tame, kad iš tikrųjų, jeigu mes matom nuo tos, kaip sako, jau pilno arba, sakykime, atviros invazijos, sakykime, taip, no. Pradžios, tai imant tai, kad dabar yra tretieji metai, tai iš tikrųjų Rusijos kariuomenės progresas, mano supratimu, žiauriai mažas, nu, kaip tokios kariuomenės, tokios šalies, koks realiai turėtų būti. Arba galėtų būti. Tai yra gera naujiena. Iš tikrųjų, kad jie... Blogai, kad jie juda į priekį, bet kad jie juda į priekį labai lietai, tai yra gerai. Tai leidžia iš tikrųjų ukrainiečiam, kaip pasakyti, iš tikrųjų abidvi pusės laimė laiko ir persiginkluoti, apsiginkluoti. Ar yra rusų tarp, ar to tekia yra užuosti, ar iš karo belaisvų ar panašiai, kad jie supranta, kad galimybių langas užsidarinėja? Ar čia per daug optimistiškai? Iš rusų pusės pasakysiu, nežinau, kaip čia dabar tiksliai pasakyti, kad nesuklaidin žmonių ir nes paskui priimau per daug džiaugsmingai arba maždaug, oi, čia koks šūdas. Sigis yra ribotos atsakomybės informacijos teikėjas. Tai gali dabar ką nors. Tai iš tikro kareiviškam lygmenį ten jie patys nelabai supranta, ką jie daro. Rusai. Taip. Patys rusų kareiviai, tie, kurie paimami nelaisvę, karininkai paimami labai retai, bet ir... Tūsų, aš pasakau, kodėl trumpai, kodėl? Tai jie tiesiog nedalyvauja, no, okay, nedalyvauja sakykime, tuose priekinėse linijose, laikosi toliau ir labai retai paimami. Ir jeigu paimami ten bataliono lygmens, ten, sakykime, majoras, visa kita, tai gal reikia priminti, kad ir Sovietų Sąjungos kariuomeniai karininkas, ten leitenantas, vyr leitenantas, kapitonas, majoras, tai jie karininkai specialistai. Jie nėra, sakykime, kažkokie tai planuotai, strateguotai, visa kita. Ten viskas prasideda nuo pulkininko, nu, minimu, pulkininkas, leitenantas, pulkininkas. Tai kaip sakant, mūsų rate nebuvo tokių karo belaisvių, kad kažką rimčiau gautų ir mes puikiai suprantam, kad taktiniam lygmenį pagrindinė informacija, jinai išpaiminėjama jau yra Kijeve. Tai vyksta labai paprastai, tai kariniai padaliniai, kurie belaisvius perdoda, čia dabar užsikalbėsiu apie tos belaisvius, mes turim laiką. Vežami į Kijevą. Kijeve jie yra apklausiami, kaip čia dabar, centrinės žvalgybos. Arba gūro, sakykime, taip žodžiu, jau specialistų. Glaudėjo krovinė razvietkį. Taip. Ir tada iš ten jau vežami į belaisvių stovyklą, tai, kaip sakant, sudirba specai.
Ir aišku, kad patys kareiviai, nu, jų nėra darbas, ten, ten vardas pavardė iš kokio karinio dalinio, tai viskas, ką, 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 tai nelabai ką iš belaisvių mes ir galim sužinoti savo lygmenį. O, o tai, kad įsisukinėja karo pramonė pas juos irgi nieko naujo, tai, kad vyksta viršūnėse valymai, mes labai puikiai žinom, teisingai. Ta prasme, ten ir Gerasimovo pakeitimai, ir, ir padėjėjo areštai visi. Jis prašau, Gerasimovo pakeitė? Šoigu pakeitė? Šoigu, o dabar areštuotas Gerasimovo pavaduotas, okay, jeigu neklystų. Okay. Nu, ta, ta prasme, tenai vyksta tai, tai. Irgi tam tikri valymai. Ir, ir žiūrėsim, kuo, kuo ten baigsis. Tai mano supratimu, tai yra gera žinia, o, o geriausia yra tai, kad kai mes Ukrainą apgavom, sakykim taip, sakydami, mes turėjom minį Europos Sąjungą ir NATO, prižadėdami artilerijos sviedinius, visą kitą, kad duosim paskui, opa, pasirodo, kad mes patys neturim, kaip pasiskaičiavom, tas dalykas truko pusę metų, ir man labai, kaip pasakyti, keistai gal nuskambės, bet aš džiaugiuosi, kad per tą pusę metų buvo prarasta tik Avdijevka. Okay. Ja, ja. Nes galėjo jie trinktelėti labai stipriai, jo lab man žinant, kad nuo, sakykim, ten, kur dabar mūšiai vyksta jau ne Bachmutė, o priekė ten Česif Jaras, erdvė atsiveria, sakykim, iki Dnipro yra 300... Nenoriu tik meluoti 360 km iki Dnipro didelio miesto. Tai, tai ir ten yra stepės. Ten realiai, jeigu su koviniam kolonom įsibėgėti, tai tuos 300 km realiai, nu, nes aišku, tiek palantysis, tiek ginantysis, bet ten nėra kur slėptis. Tai, tai čia gera žinia yra. Tai gera žinia, kad jo, nes jeigu jie būtų, sakykim, kariavę rimčiau arba susiorganizavę, per tą pusę metų galėjo pasiekti ir didesnių negu dabar tų rezultatų. Na, žinom, pas ukrainiečius vyko, vyko fronto netlaikymas vienu metu ir rusai tiesiog neturėjo pakankamai smarvės tuo pasinaudoti. Aš kalbėjau su vieno rados deputatu, kuris sakė, iš, iš trijų kuopų dvi liko, viena pabėgo. Ir tai buvo, nu, tai, ačiū dievui, rusai to neišnaudojo. Gali pasiplėsti apie tai? Tai vat, ko, ko ir bandau aš čia dabar... Čia Vovčianskas, man atrodo, ne? Ko, ko aš ir bandau dabar pasidžiaugti, tai ir kitose pusėse. Jie nesugeba išlaikyti... Vat.